tėvas, mano dukra Raimonda. Aš jau po atostogų nesenai grįžti į tėvynę ir norėčiau tave pasveikinti su tokia brangia diena, su gimimo diena. Aš labai džiaugiuosi, kad tu išlikai savimi, nepasikeiti. Ir netrokšti, taip kaip daugelis lietuvių, išvažiuoti į užjūrį arba į Italijas, kur dar, Norvegijas. Nu, Ameriką jau kalbėjau. Tau to nereikia. Aš kaip tėvas, turėdamas tokią dukrą, labai džiaugiuosi ir noriu, kad tu ir toliau taip mylėtum tėvynę. Nu, Aurelijų labiau biškį, už tėvynę labiau, nes tėvynė ne visada duoda to, ko tu nori, bet tu būk tokia patriotė ir nu tavo skleidžiamos energijos gera visiems namams, Lietuvai, nes tu gydai žmonės, tu švieti. Tai su gimimo diena, dovanų tau, a jeigu neužteks, duosiu dar. Miela Raimonda, aš asmeniškai visų pasaulio tėvelio vardų norėčiau pasveikinti pačią su nuostabia švente ir palinkėti daug, galbūt tą progą tiktų ir trumpos eilės. Tu neliūdėk, Raimonda, kad keliai vilioja, kad skrendi lyg paukštis iš gimtų namų. Nu, aš suprantu, ten gražūs toliai, ten labai svaigus aukščiai, kad pakilus padangė, daros, neramu, o man visada širdį čia. Tu buvai ir būsi. Nu, maža dovanėlė. Būk laiminga. Ir dar Raimonda, tegul ilgai tavo gyvenimo laikrodis nesustoja. Mano dukrelė, noriu pasveikinti tave su gimtadieniu. Prie tų mano sveikinimų prisideda Daiva. Neabejinga lieka ir močiutė. Štai tau. Gimtadienio dienos proga. Nežinau. Norėčiau atlikti kažkokią dainelę, prisiminimui palinkėti, kad tu toliau taip gyventum gražiai, mylėtum savo visus artimus, o ypač šventą Aurelijų. Nu ir laimės tau! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday, happy birthday.